Okay, so because of the time, we're going to move to conclusions. And here I come back to the theory with a vengeance. Na, o dabar laikas mano asmeniniam kerštui ir vėl grįžtu prie teorijos ir prie apibendrinimo. So actually, I was going to start the seminar with this, but I'm actually ending it with this. Kurt Lewin, one of the most influential psychologists of the 20th century, right? He said that there's nothing more practical than a good theory, right? And I'm 100% with him on that. Taigi, norėjau šią skaidrę parodyti pačią pirmąją vakar iš pat ryto, tačiau nusprendžiau ją panaudoti pabaigai apibendrinimui. Kurtas Levinas, vienas iš įtakingiausių 20-ojo amžiaus psichologų, yra pasakęs, nėra nieko praktiškesnio už gerą teoriją. And I really think it's very clever the way Anna Stasenko complemented that, saying that there's nothing more theoretical than good practice. Na ir manau, kad Ana Stasenko taip pat puikiai jam paantrina, teigdama, kad nėra nieko teoriškesnio už gerą praktiką. So in a way, that's my conclusion. Tai ir yra mano išvada, tiesą sakant, apibendrinimas. But I'm going to make more specific points about this. Dabar norėčiau pasakyti keletą konkretesnių dalykų aplink šią temą. Okay. So, and I'm going to give you like a backwards introduction. I'm going to tell a little bit more about who I am right now at the end. So, dabar viską pradėsiu iš kito galo ir padarysiu tai, ko nepadariau pirmą dieną, tai yra seminaro pabaigoje, daugiau papasakosiu apie save, pats prisistatysiu detaliau. So, I'm a kind of person that I'm very much in the interface between theory and practice because I definitely love theories. I have a passion for that. And I'm very much practical. Right? I am always carrying out projects that I teach and I do research. So I see no difference actually between the two. Tiesą sakant, aš esu tas žmogus, kuris nemato skirtumo tarp teorijos ir praktikos. Man teorija ir praktika yra du neatsiejami dalykai. Aš iš tiesų be galo žaviuosi įvairiausiomis teorijomis, daug apie jas skaitau, daug jų analizuoju, tačiau tuo pat metu aš esu ir praktinė mokslinė veikla vykstantis žmogus ir praktiškai įgyvendinu daugybę projektų, taip pat ir mokslinių tyrimų. So the way I conceptualize my projects, how I devise my projects, is completely informed by my theory. Projektus savo kuriu remdamasis teorijomis, kurias sužinau. And at the same time, the issues that I'm confronted with in my practice, right, they raise questions, and they make me reflect, right? And then I use the concepts as tools to help me analyze and come up, right, with solutions for that. Kita vertus, man užsiimant praktinę veiklą kyla pačių įvairiausių klausimų ir tuomet aš pasitelkiu įvairiausias teorinės sampratas kaip priemonės savo paties refleksijai ir analizai ir kaip priemonės padedančias man išsiaiškinti, o kasgi po visų tuo slypi ir kaip į tą klausimą atsakyti. So the term for that, right, is praxis, right? Practice informed by theory. Taigi, tiesą sakant, šiuo atveju aš kalbu apie praktiką, kurios pagrindą ar informacijos šaltinį sudaro teorija. So, more specifically, right, my journey as an educator, right, seeking a developmental foundation, right, embodies, right, this dialectical relationship between learning and development. Vėlgi mano kaip švietimiečio patirtis remiasi tvirtais mokslo pagrindais ir yra neatsiejama nuo dialektinio mokymosi ir raidos santykių. And on that, I'm very much indebted to Vygotsky. Tiesą sakant, už tai turiu dėkoti Vygotskiui. Because one of the cornerstones of his approach is that development cannot be understood apart from learning, and learning cannot be understood without development. Vygotskis teigia, kad raidos negalima suprasti atskirai atsiejus ją nuo mokymosi negalima suvokti atsiejus jį nuo raidos. Perhaps this insight, almost 100 years old, right, is not and should not be new to you, but regrettably it is missing in most current theorizing in education and psychology. Žinoma, ši beveik 100 metų senumo įžvalga nėra ir negali būti jums nauja, bet ji dažnai pamirštama formuluojant šiuolaikinės ugdymo ir psichologijos teorijas. So let me tell you a little bit about my theoretical practical journey. So actually I started off in medical school in Brazil.
where I could witness firsthand the limitations of the medical model. Then I embarked on a residency, which I helped to create and was the first resident together with a colleague in neurochild psychiatry, where I first came into contact with Vygotsky cultural historical developmental theory. Na, o dabar dar labai trumpai apie mano paties kelionę po teorijos ir praktikos pasaulį. Viskas prasidėjo vienoje iš Brazilijos medicinos mokyklų, kurioje aš studijavau ir kur savo akimis pamačiau medicinos ribotumą. Vėliau pradėjau rezidentūros studijas, kurias pats ir padėjau sukurti, ir vėliau kartu su savo kolega buvome pirmieji rezidentai, tęsę studijas po internatūros vaikų neuropsichologijos skyriuje, kur pirmą kartą ir susipažinau su Vygotskio kultūrinės istorinės raidos teorija. And amazingly, that responded to my aspirations, because at the time, actually, I was experiencing a little bit of an identity crisis, because I really loved the first years of medical school when I was learning the science. But when it was about to doing the clinical work, working in the hospitals, I just could not see myself, being a doctor. Na, tuomet kaip tik mane buvo ištikusi tam tikra gyvenimo krizė, aš nežinau, ką rinktis. Tiesą sakant, man pirmieji metai medicinos mokykloje labai patiko, nes mes daugiausiai analizavome įvairiausias medicinos teorijas ir taip toliau, bet kai priėjome prie praktinės dalies ir viso to darbo klinikinėse ligoninėse ir taip toliau, tai jau man visai nepatiko. I was even considering dropping out, but I was at a public university that I didn't have to pay, and it was very prestigious, and my parents were like, "You're not dropping out of medical school." Tuo metu aš netgi buvau sugalvojęs mesti studijas medicinos mokykloje, šiuo atveju tai buvo aukštoji medicinos mokykla, bet tai buvo valstybės finansuojamos studijos, man mokėti už jas nereikėjo, o mokykla buvo iš tiesų prestižinė. Todėl mano tėvai, žodžiu, pasakė, kad ne, aš to padaryti negaliu, turiu tęsti studijas. And I started medical school 1 year after, or the same year, actually, no, while I was in medical school, we finally got rid of a military dictatorship in Brazil. Man dar besimokant, Brazilijoje buvo nuversta karinio diktatoriaus valdžia. And that was something that had united Brazilian society, right, to topple that dictatorship. And so I felt that medical school was not really, being a doctor was not responding to my aspiration to do something, to contribute, right, to build a democratic, socially just society. Taigi diktatorius buvo nuverstas ir aš jaučiau, kad mano studijos medicinos universitete, tai aukštoje mokykloje, iš tiesų neprisideda prie mano didžiulio noro ir siekio kažkaip prisidėti prie demokratinės Brazilijos visuomenės kūrimo. So the first thing that I learned and I loved about that internship is that I could see the difference between a developmental model, right, and a medical model. Mokydamasis internatūroje aš vėliau pastebėjau didžiulį skirtumą tarp raidos modelio principų ir medicinos modelio principų. And almost all the children refer to us in one way or another. Their problems had to do with schooling and with learning. Tie vaikai, su kuriais mes dirbame toje ligoninėje, iš tiesų turėjo vienokių ir kitokių problemų, kurios visos buvo susijusios su mokykla ir su mokymusi. And many of them, before they came to us, they had already been referred to a pediatrician, to a psychologist, to a speech therapist, to any other kind of health professional. Dauguma jų prieš patekdami pas mus į ligoninę iš pradžių buvo nukreipti pas pediatrą, pas psichologą, pas logopedą, įvairiausius specialistus. And they were approached with a medical model, which is simply that, right? You have a disease, right? And diseases have to be treated. Na ir žinoma, jiems buvo pritaikytas medicininio gydymo modelis. Buvo nustatyta, kad vaikai turi kažkokią tai ligą, o ligas reikia gydyti. So, with the best of their intentions, right, in the absence of a strong developmental theory, right, all that these professionals were doing was actually to reproduce, right, this deficit view, right, that the problem was, right, with the children. Neturėdami tvirtų elgesio ir raidos teorijų pagrindų, medicinos specialistai sugebėdavo atkartoti defektologijos ir psichopatologijos modelių taikymo algoritmus. So what I hoped to do in the seminar, right, one big theoretical point that I wanted to convince you, right, was to steer away, right, from these deficit views, which are based on notions that we have inherent capacities, usually understood as genetically predetermined.
Taigi šio seminaro metu aš tiesiog norėjau nukreipti jūsų žvilgsnius nuo tų defektologijos teorijų, kuriomis vadovaujantis yra teigiama, kad vaikai, kuriems sunkiau mokytis, turi tam tikrą defektą, tam tikrą įgimtą, genetiškai nulemtą defektą, kuris jiems trukdo mokytis. And that I could see very clearly, firsthand, and that once we started to work with these children, they were so malleable, so flexible. Right? Children that they said that, oh, these children cannot concentrate, but working with us they could. Children who had behavioral problems, but with us they were okay. Na, tiesą sakant, pradėję dirbti su tais vaikais, mes pastebėjome, kad jie yra visai kitokie, negu kad rašoma jų medicininė diagnozė, kad ten buvo rašoma, vaikai nesugeba susikaupti, bet dirbdami su mumis jie sugebėdavo susikaupti. Arba vaikai neturi, tiksliau, turi elgesio problemų, nors dirbdami su mumis jie jokių elgesio problemų nedemonstravo. So as I interacted with those children in the context of our relationship, right, they were becoming somebody else. They were not the same children that they were reported, right, as being in other contexts. Atrodė, kad bendraujant tie vaikai tiesiog pasikeičia. Viena buvo rašoma apie juos medicininiuose dokumentuose, tačiau su jais bendraujant jie pasirodydavo visai kitaip. And that's one of the, again, that's another cornerstone of Vygotsky's cultural historical theory, that we cannot understand human beings apart from their contexts. Right? Individuals in their contexts, they're mutually constitutive. Na ir šiuo atveju vėlgi Vygotskis pasirodė esąs teisus, teigdamas, kad individo neįmanoma suprasti atskirai nuo konteksto, kad tik jam būdingame kontekste mes galime suprasti individualų elgesį. And that works at whatever level of generality. Right? Also, that we create history and we are created by history. We create cultures, right? We create societies and we are created, right, by our societies and our cultures. Ir vėlgi šitas ryšys yra abipusis. Mes tarsi kūrėme istoriją ir esame kuriami pačios istorijos. Mes kuriam kultūrą ar visuomenę ir esame kuriami pačios kultūros ir pačios visuomenės. So my experience really seemed to fit neatly, right, into sociocultural theories of development, according to which, right, to which I was being exposed. Taigi mano patirtis aiškiai rodė, jog socialinės kultūrinės raidos teorijos yra teisingos. So the most basic notion that guided the approach in that program was that social interactions are at the center of development. Taigi, tuo metu kaip tik vadovavomės nuostata, kad raidos varomoji jėga yra socialinė sąveika. So instead of approaching children, right, based on a clinical model that posited that they suffered from psychopathology, our developmental approach was based on establishing learning communities through which children could reconstruct the meaning of learning. Mes tuo metu atsiribojame nuo klinikinių gydymo modelių, kuriais remiantis buvo teigiama, kad vaikai turėjo tam tikrą psichopatologiją ir vadovavomės raidos modeliais pagrįsta nuostata, kuria remiantis tiesiog kūrėme besimokančiųjų individų bendruomenės, skirtas padėti vaikams atrasti mokymosi prasmę. I'm contrasting here constructivist with traditional views, and constructivist is a very broad label here because there are different strands of constructivist theories. Kaip matote, noriu prieš pastatyti konstruktyvizmą ir tradiciniam požiūriui. Konstruktyvizmas yra labai plati savoka, nes apima daugybę pačių įvairiausių teorijų. But they can be easily contrasted with traditional views. Bet kokiu atveju konstruktyvizmą galima labai paprastai prieš pastatyti tradiciniam požiūriui. Because these represent widely different ways of conceptualizing human mind. Kadangi iš esmės konstruktyvistai ir tradicinio požiūrio besilaikantys specialistai visiškai kitaip įsivaizduoja protą ir mąstymą. One, the traditional view, right, the mind is an individual, right, property, individual, something that, right, a container, right, largely predetermined biologically. Vieni teigia, kad protas turi būti suvokiamas kaip asmeninė ypatybė, kaip tam tikra talpykla, kurios savybės didžiąja dalimi nulemia biologiniai aspektai. And others, like the theories of Piaget, Dewey, and Vygotsky, that posit human mind as a dynamic, socially constituted system of action. Tačiau kitos stovyklos nuomonė, šiuo atveju turiu omenyje Piaget, Dewey ir Vygotsky, žmogaus protas yra dinamiška socialinio pobūdžio veiksmų sistema. Žmogaus mąstymas toks yra. And these theories challenge traditional and essentialist concepts of social phenomena as being thing-like products of a solitary and self-contained individual,
endowed with an internal machinery of cognitive skills that only awaits the right conditions to unfold, like dispositions, personality traits, intelligence. Taigi atėjo metas mesti iššūkį tradicinėms esencializmo principais grindžiamoms socialinių reiškinių sampratoms, kurias išmąstė vieniši atsiskyrėliai, apdovanoti vidinių pažintinių gebėjimų mechanizmu, kuris tik ir laukia tinkamų sąlygų pradėti veikti, tai yra tinkamo nusiteikimo, asmeninių tapatybių ar žinių ir taip toliau. So constructivist theories posit psychological phenomena as processes embedded and co-constructed within contexts and intrinsically interwoven with them. Pasak konstruktyvizmo teorijų šalininkų, psichologiniai reiškiniai yra procesai, kurie slypi ir kuriami tam tikrame kontekste, su kuriuo juos sieja atitinkamos vidinės sąsajos. So here Vygotsky summarizes his position on learning and development, that learning is not development. However, properly organized learning results in mental development and sets in motion a variety of developmental processes that would be impossible apart from learning. Štai ką teigia Vygotskis. Mokymasis nėra raida, tačiau tinkamai organizuojamo mokymosi proceso rezultatas yra mąstymo arba proto raida. Be to, toks procesas paskatina įvairius kitus raidos procesus, kurie be mokymosi būtų neįmanomi. So this allows us to raise questions that are not frequently asked, such as, how are teaching, learning, and the development of children's minds related? Tuomet kyla daugybė klausimų, kuriuos mes nedažnai užduodame, bet vis dėlto jie kartais iškyla. Pirmasis klausimas, kas sieja mokymą, mokymasi ir vaikų mąstymo ir proto raidą? Are these processes independent of one another, or do they influence each other? Ar šie procesai vyksta nepriklausomai vienas nuo kito, ar jie vienas kitam turi įtakos? And if so, if they influence one another, how, in what ways, and by what means? Jei jie vis tik tai turi vienas kitam įtakos, tai kokia ta įtaka yra, kokiu būdu ir kokiamis priemonėmis įvyksta? Or, right, can qualitatively new levels of intelligence be achieved as a result of learning? Ar mokantis įmanoma pasiekti aukštesnės kokybės mąstymo lygį? These questions actually you will encounter in a paper written by Anna Statsenko and Igor Aryevich, and I will leave like a references list for you. So our answers to these questions depend on what we believe about mind and its development, and they crucially affect the way we organize the processes of teaching and learning. If we believe that children's minds develop accordingly to internally driven laws, then we will be mostly concerned in detecting those laws in order to tailor teaching to students' naturally unfolding abilities. Visą šią ir dar daugiau informacijos šią temą galėsite rasti ir pateiktose šaltiniuose, Simona turės juos, o dabar labai trumpai norėčiau pateikti keletą atsakymų, tiksliau keletą teiginių susijusių su atsakymais į anksčiau pateiktus klausimus. Atsakymai į tos klausimus priklauso nuo to, kaip suvokiame mąstymą ir jo raidą. Tai turi esminio poveikio tam, kaip mes organizuosime mokymo ir mokymosi procesą. Jeigu esame įsitikinę, kad vaikų mąstymo raidą lemia vidiniai dėsniai, tuomet daugiausiai dėmesio skirsime tiems dėsniams išsiaiškinti, kad mokymo procesą galėtume priderinti prie natūraliai besiskleidžiančių mokinių gebėjimų. And in general ways, this is Piaget's position that that development has to occur in order for children to learn. They have to have their cognitive structures developed in order to learn. Na ir tiesą sakant, tai atspindi ir Piaget įsitikinimą, kad raida turi vykti tam, kad mokiniai galėtų mokytis. Tai yra mokinių mąstymo raida turi vykti, kad jie galėtų dalyvauti mokymosi procese. But the Vygotskian position is different. It's the opposite of Piaget in that sense. Right? Is that if we believe that children's minds can be developed through teaching and learning, which is the position of sociocultural theory, then our primary concern should be to construct those forms of teaching and learning that do have a developmental impact on the minds of students. Tai buvo Piaget nuomonė, tačiau Vygotskis laikosi šiek tiek kitokios nuomonės ir jis teigia, kad jei esame įsitikinę, jog vaikų mąstymo raida vyksta viso mokymo ir mokymosi proceso metu, tuomet prioritetą turėtume skirti toms mokymo ir mokymosi formoms kurti, kurios skatina mokinių mąstymo raidą. So that approach that I showed yesterday about
elementary math, right? Teaching children numbers as a unit of measurement, right? Comes as a result of this approach. Taigi paminate tą pavyzdį, kaip mokoma matematikos dauginti. Ir kalbėjau apie tai, kad vaikai mokomi skaičių, kaip mato vienetų. Būtent toks pavyzdys ir atspindi šią ką tik išsakytą teorinę mintį. But actually came much after Vygotsky. But so Vygotsky firmly established this dynamic relationship between learning and development. Žinoma, ta mintis buvo suformuoluota gerokai vėliau negu Vygotskio laikais, bet Vygotskis taip pat pabrėžė tą aiškų ryšį tarp mokymosi ir raidos. So he was convinced that school learning introduces something fundamentally new into the child's development. Vygotskis buvo įsitikinęs, kad mokymasis mokykloje vaikų raidai suteikia kai ką iš esmės naujo. And perhaps Vygotsky's, certainly Vygotsky's most well-known concept is the zone of proximal development. Na ir žinomiausia Vygotskio suformuluota samprata, tai yra artimiausia raidos zona. And what that concept says is that children can go beyond their current level of development by engaging in collaborative activities with adults or more competent peers. Vadovaujantis šiuo artimiausios raidos zonos principu yra teigiama, kad bendradarbiaudami su suaugusiais ir labiau kompetentingais bendramžiais vaikai gali pakilti aukštesnį raidos lygį. So summarizing, right, the socio-cultural or cultural historical tradition, and these names are applied, sometimes differently, but we don't need to worry about that now. Taigi dabar labai trumpai dar kartą norėčiau apibendrinti pagrindinės socialinės, kultūrinės ir kultūrinės istorinės tradicijos mintis ir dažnai tie terminai naudojami vienas vietoj kito, bet dėl to jaudintis neturėtume. So, just some of the main tenets of this theory. One, development is not predetermined, right? It's not a predetermined unfolding of natural characteristics or capacities. Taigi vienas iš teiginių yra toksai, kad raidos nelemia jokie prigimtiniai veiksniai. It's a social process to which children are introduced to and master material and symbolic resources or cultural tools that allow them to join in and contribute to the socio-cultural practices of their communities. Kad raida tai yra socialinis procesas, kuriame dalyvaujantis vaikai susipažįsta su materialiais ir simboliniais dalykais, leidžiantys jiems praktiškai dalyvauti savo bendruomenės socialinėje ir kultūrinėje veikloje ir įnešti savo indėlį. In other words, cultural historical theory takes purposeful social interactions mediated by cultural tools as the foundation and source of human development. Kultūrinės istorinės teorijos šalininkai teigia, kad tikslinė socialinė sąveika, pasitelkiant kultūrinės priemonės, yra žmogaus raidos pagrindas ir ištakos. Just a little comment that this theory, right, was originally developed in Russia, right, but then it was taken on by scholars in the US and it spread throughout the world, and it's a truly international collaborative endeavor. Dar norėčiau paaiškinti, kad ši kultūrinė istorinė teorija buvo sukurta Rusijoje, tačiau vėliau JAV mokslininkai ją dar labiau išplėtojo ir ji bendromis tarptautinėmis pastangomis pasklido po visą pasaulį. And Western scholars formally established Vygotsky, right, as a household name in the West, and his theory, right, is one of the main approaches in educational theories in the West. Vakariečiai mokslininkai įtvirtino Vygotskio vardą ir Vygotskio pastangas, ir ši teorija yra viena iš dominuojančių teorijų vakarų pasaulyje. So, cultural tools are understood as embodiments of social activities reified or crystallized in material or symbolic form to which children are introduced in the course of social interactions with adults or peers that have mastered the meaning and function of such tools. Kasgi yra tos kultūrinės priemonės? Jos suvokiamos kaip socialinės veiklos apraiškos, pasireiškiančios materialia ir simbolinė forma, su kuria vaikai supažindinami per socialinę sąveiką su suaugusiais arba bendraamžiais, kurie jau yra perpratę tokių priemonių prasmę ir funkciją. So think about number as a unit of measurement, right? As a tool, as a cultural tool, or
writing down a list so you can remember things, another cultural tool, right? These are not natural to human beings, right? These tools, they were invented by previous generations, right? And children, right, when they are born to their communities, right, their development is intrinsically, essentially connected, right, to acquiring the tools, right, developed by their communities, and then of course, right, use those tools to confront the present demands of life, right, and then expand and contribute to developing these tools. Na, prisiminkime tokius dalykus kaip mato vienetai, kuriais yra išreiškiami skaičiai, taip pat, pavyzdžiui, prisiminkime sąrašus atliktinų darbų, kuriuos mes pasirinkime, kad nepamirštumėme visko, tai taip pat yra kultūrinės priemonės. Tos kultūrinės priemonės kažkada buvo išrastos, jos neatsirado natūraliai savaime. Taigi vaikai, gimdami šiuolaikinėje visuomenėje, jau tarsi susiduria su tomis kultūrinėmis priemonėmis ir jas įsisavina, išmoksta, jas taiko ir tobulina. So in this approach, right, individual mental processes, say memory, right, they arise in and from goal-directed activity. Na ir žinoma, kad šiuo atveju tokie individualūs procesai, pavyzdžiui, atminties gerinimas yra vykdomi ar vyksta siekiant tam tikro tikslo. So when you write down a list, right, that means that our way of remembering, right, is completely different than a natural animal way of remembering. That's a specifically human way, right, of remembering, right, which depends on cultural tools. Right? So they don't come from our biological heritage. Right? It comes from, right, culture. Na, pavyzdžiui, jeigu mes išmokstame užsirašyti ar daryti sąrašą darbų ar daiktų, kurių neturėtume pamiršti, tai reiškia, kad mes išmokstame tam tikrų kultūrinių priemonių, kurias vėliau taikome, kad galėtume veikti tam tikroje visuomenėje. Ir tokios kultūrinės priemonės kaip sąrašai neatsirado savaime. Na, pavyzdžiui, gyvūnų bendruomenėje jos neegzistuoja. Gyvūnai turi kitokį būdą atsiminti dalykus. Tuo tarpu žmogus, pasilengvinamas savo gyvenimą, susikūrė štai tokią kultūrinę priemonę, kuri yra toliau taikoma konkrečiai jo atminties procesams gerinti. So, one way that Western scholars elaborated on Vygotsky's theory, right, is to define development as transformations of participation. Vakariečiai toliau plėtojo Vygotskio teoriją ir raidą siejo su dalyvavimo vykstančioje veikloje transformacija. So to the extent that development is connected with acquiring, mastering, appropriating the cultural tools of one's community, right? So development means, right, changing one's participation in the ongoing socio-cultural activities, right, which themselves change with the involvement of individuals in successive generations. Raida yra susijusi su kultūrinių priemonių įgijimu, su jų įsisavinimu ir taikymu. Raida keičia žmonių įsitraukimą į vykstančią socialinę ir kultūrinę veiklą, kuri pati keičiasi įsitraukiant naujoms kartoms. So I'm going to give you a quote from Gordon Wells. That learning is not an end in itself in this approach, but an integral aspect of participating in a community's activities and mastering the tools, knowledge, and practices that enable one to do so effectively. Dar noriu pasakyti vieną dalyką. Mokymasis nėra tikslas pats savaime. Mokymasis yra mūsų dalyvavimo bendruomenės veikloje sudėdamoji dalis. Ir mokydamėsi mes įsisaviname tam tikras priemonės, žinias ir praktikas, kurios padeda mums efektyviai dalyvauti visuomenės veikloje. Then the questions that need to be considered are, what should be the nature of classroom activities? Tuomet kyla klausimas, kuo iš tiesų turėtume užsiimti klasėje. To what objective should they be directed? Na ir žinoma, koks turėtų būti veiklos klasėje tikslas. So, after Vygotsky, the second generation of activity theory, right, focused on doing what I said before, right, seeking the most developmental ways, right, of teaching. Taigi, Vygotskio teorija buvo tobulinama toliau, siekiant užtikrinti, kad mokymosi procesas užtikrintų kiek įmanoma geresnę raidą. So out of that,
they developed systemic theoretical teaching learning or developmental teaching. Galiausiai buvo atrastas sisteminis teorinis mokymas ir mokymasis arba mokymas skirtas raidai užtikrinti. The main tenets, as I mentioned yesterday, was that one, the developmental impact of instruction is contingent, depends on the quality of cultural tools. Vienas esminių teiginių, šios teorijos teiginių yra tas, kad mokymo poveikis raidai priklauso nuo kultūrinių priemonių kokybės. So the point is to teach children theoretical concepts understood as a form of thinking that allows students to understand the interconnections between the general and the particular in objects and phenomena through revealing their origins within systems of practice. Taigi mokiniams teorinės sampratas reikėtų pateikti kaip tam tikrą mąstymo būdą, leidžiantį mokiniams suprasti sąsajas tarp bendrų ir konkrečių objektų, reiškinių ir ypatybių, atskleidžiant jų praktinę kilmę. And that's exactly what that concept of number as a relative unit of measurement does. Right? And it reveals the connection between multiplication, division, and fraction. Būtent tą ir daro, sakykime, taip, tokie pavyzdžiai, kaip kuomet mes skaičius pateikėme kaip mato vienetus ir pateikdami skaičius kaip mato vienetus, mes per kitą praktinę prasme išaiškiname, kas yra daugyba, dalyba ir kiti aritmetiniai veiksmai. And the results of research done in this approach has been fantastic. Right? That the developmental impact of theoretical concepts are that one, right? Improvement in students' ability to analyze, plan, and reflect upon their actions, set goals and systematically control how they are attained, and develop the genuine learning motivation. Tiesą sakant, moksliniai tyrimai rodo, kad toks teorinių sampratų pateikimas turi neįtikėtino poveikio raidai ir kad taip dirbant mokiniai geriau geba analizuoti, planuoti, reflektuoti apie savo pačių veiksmus, užsibrėžti tikslus, sistemingai jų siekti ir sekti, kaip prie jų artėjama ir atrasti nuoširdžią motyvaciją mokytis. One important theme in cultural historical theory is the centrality of identity in learning. Taigi vienas iš svarbių kultūrinės istorinės teorijos aspektų yra susitelkimas į tapatybę mokantis. And Martin Packer calls that the ontological approach to learning. Martinas Pakeris tai vadina ontologiniu požiūriu į mokymąsi. Ontology means the study of reality, of the things that exist, of the entities, the beings. Onto in Greek means being. So what this means is that to learn means that you change who you are. Ontologija yra realybės studijos, to, kas egzistuoja studijos. Taigi, šiuo atveju studijos reiškia mūsų pačių esybės pokytį. As you learn, you become a different person because you can do different things. That's the point here. Taigi, kai mokotės, jūs tampate tiesiog kitų žmogumi, jūsų esybė keičiasi, nes jūs išmokstate daryti naujų dalykų. Learning, right, is understood as a cultural practice. Mokymasis yra suvokiamas kaip kultūrinė praktika. So learning is seen as the relational process of becoming part of a community through participation in it. Mokymasis yra santykinis tapsmo bendruomenės dalimi procesas vykstantis per dalyvavimą tos bendruomenės veikloje. So learning constantly alters, changes who one is, insofar as becoming more knowledgeably skilled entails changing forms of participation in one's communities of practice. Mokymasis nuolat keičia individo esybę, nes įgyjant vis daugiau žinių ir gebėjimų kinta individo dalyvavimo bendruomenės praktinėje veikloje forma. Okay. So to end with another extension of this approach, based on what Anna Stepsenko calls a transformative activist stance, which proposes that one way to further extend tenets of Vygotskian cultural historical activity theory on the role of teaching and learning, and to link these processes to identity development, is to consider not only the present communal practices and their history, but also the relevance of forward-looking activist positioning by the learners in relation to the future of these practices. Kaip galima būtų toliau plėtoti Vygotskio kultūrinę istorinę
teorija. Ir koksgi turėtų būti mokymo ir mokymosi vaidmuo. Visų pirma, reikėtų mokymą ir mokymosi kaip procesus susijęti su individo raida. Ir turėti omenyje, tai darant ne tik dabartinė bendruomenės praktika, bet taip pat atsižvelgti į mūsų visuomenės istoriją. Ir taip pat atsižvelgti į tai, kiek iš tiesų yra svarbu planuoti savo būsimąją nuomonę, planuoti savo būsimąją, sakykime, taip, poziciją kaip besimokančioje. As well as a commitment to social change in order to bring this future into reality. Be to yra labai svarbu pasišvęsti įgyvendinti socialinius pokyčius, kad galėtume tai, ką planuojame, paversti realybę. For this activist stance to become instrumental at the intersection of learning and identity development, the cultural tools need to be recreated by students in light of their potential application in future practices by the students themselves as tools of their meaningful quests and therefore identity. Na ir žinoma, kad tam, kad galėtume išmokyti mūsų vaikus aktyviai formuoti savo nuomonę ir ją išsakyti, mes turime juos aprūpinti tam tikromis priemonėmis, kurios padėtų toliau vystytis jų pačių tapatybei, asmenybei ir padėtų jiems mokytis. Ir tas kultūrinės priemonės turi susikurti patys mokiniai. Žinoma, kad jie turi atsižvelgti ir į dabartinį savo potencialą ir į galimybę jį pritaikyti ateityje. Taigi, tos priemonės turi tapti prasmingos patiems mokiniams jų asmeniniai raidai. So teaching and learning, right, constitute the pathway for individuals to acquire the cultural tools that allow for contribution to society. Taigi, mokymasis suteikia individams kultūrinių priemonių, leidžiančių įnešti savo indėlį į visuomenės gyvenimą. So thus, it's the way to create one's identity by finding one's place among other people and ultimately finding a way to contribute, right, to the continuous flow of cultural practices. Formuojant savo tapatybę ir randant savo vietą tarp kitų žmonių ir galiausiai randant būdą prisidėti prie nenutrūkstamos socialinės ir kultūrinės praktinės veiklos rauto. Mokymasis keičia asmenybę, suteikdamas asmeniniai raidai būtinų priemonių, atverdamas naujas asmeninio socialinio augimo galimybes. Švietimas nėra vien žinių perteikimas vardan paties žinojimo. Tai aktyvus virsmas unikalių individų, prisidedančių prie visuomenės praktinės veiklos. Ačiū.